Pamokos tema – Česlovas Milošas – lyrika. Romantizmo laikotarpiu lietuvių literatūros padangėje bene žinomiausias buvo Adomas Mickevičius. Tai vienas iš poetų, kurio tapatybę ir kūrybos palikimą nori pasiimti dvi šalys – Lietuva ir Lenkija. Mickevičius gimęs Lenkijoje ir rašęs šios šalies kalba. Studijavo Lietuvoje, čia gyveno, kūrė ir nors kūrė lenkiškai, bet apie Lietuvą. 20-ajame amžiuje turime